Labas. Labas. Kaip sakėsi? Labai gerai sakėsi, labai gerai sakėsi. Kur? Ten arba ten? Kas nors naujo? Labas, labas. Mes dirbam kartu čia. Sunkiai. Taip, bet mes esame, kur mes esame? Centre. Centre. Kavinėje. Kokia miesta? Kur? Kokiame mieste? Taip, kokiame mieste. Vilniuje. Vilniuje. Sostinėje. Taip, yra Lietuvoje. Ir kiekvieną dieną. Jau kiek dienų? Kiek dienų dirbame kartu? Jau, kiek dienų? Tris. Tris dienas. Be pirmadienį, antradienį, ketvirtadienį ir po to tris mėnesiai, kaip sakyti? Keturi mėnesiai. Visą dieną, kiekvieną dieną mes čia susitiksime ir dirbsime. Mokysime Klaudiją kalbėti lietuviškai. Taip. Mes dirbam, kaip sakyti, Liubliuje. Blue. Taip, jūs žinote, Blue, geriausias pasaulyje puslapis. Mokytas kalbų. Taip. Ir mes norime, aš labai noriu praktikuoti lietuvių kalbą su Greta. Ir mes norime matyti. Mes norime patikrinti technologiją. Technologiją? Gal, nežinau, technologiją. Gal, bet kai aš praktikuoju, man yra labai sunku. Yra labai sunku kalbėti, kartais aš nežinau, ką aš noriu sakyti, aš nesuprantu, ką tu sakai. Ką tu man sakai, ir mes norime išmokti bendrauti paprasta kalba ir padėti kalbą kalbėti kalba, kurią jis gali kalbėti. Taip, aš labai noriu, kad viskas yra laimingas, aš laimingas. Nenoriu. Esu laimingas. Taip, bet praktikuoti, aš nenoriu, kai yra sunku. Man nepatinka, kai yra, Stresas, negerai. Neišeina taip mokytis. Taip, dėl to visą savaitę mes kalbėsime ir visą savaitę mes kalbėsime apie vieną dalyką, ne dalyką, vieną tema, kai galbūt yra įdomi, reikėtų išmokti vieną ką kitą galbą. Tiesiog naujų žodžių, taip. Ir pabandyti bendrauti paprastą kalbą. Tiesiog, kad tau būtų lengviau ir man būtų lengviau tave suprasti. Taip. Man labai patinka. Yra stresas. Stresuoti? Stresuoti. Taip, man ir tau, bet negali būti. Kai mokysi kalbos. Neturi būti. Turi būti fun, bet fun yra linksma. Ir taip, ką sakyti daugiau. Taip, visą dieną mes norime, šiandien buvo tik penkios minutos, bet nuo kitą savaitę dešimt. Klaudija reikės mokytis. Taip, aš mes kalbėsime ir po to mes analizuosime ką buvo karas, kas gerai, kas blogai, kodėl ir ką mes
galėsime daryti geriau. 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 Ir iš tikrųjų, tau tematika keisti. Tema? Tema? Tema. Taip. Galėsime keisti. Keisti, žinau. Įvairinti. Taip. Ir viskas. Ei! Žinau. Viso gero. Čau, arrivederci.